Labadiena iš Stakliškių. Prisipažinsiu, esu čia pirmą kartą ir man yra savotiškas atradimas šitos aplinkos, šitos erdvės ir paties miestelio ir šitų nuostabių kultūros ir laisvalaikio namų. Ir šiandieną mes sėdim čia kartu su Meida Miku Čionine ir ačiū jai, jūsų dėka, jūsų kvietimu mes esam čia ir pristatome parodą keturių menininkų, tai yra fotografija, grafika, tekstilė ir tokia tikrai jungtinė komanda mūsų atvažiavo, netarptautinė, sakyčiau. Tai fotografas Andrius Grigalaitis, taip pat fotografas Lietuvos meno kūrėjų asociacijos prezidentas Jonas Staselis, jo darbai. Taip pat turim savo grupėje menininkę iš Baltarusijos, kuri jau daug metų gyvena, jau daugiau kaip 3 metai gyvena Lietuvoje, tai Svetlana Petuškova. Na ir džiaugiuosi, kad ir aš galiu šiame kontekste pabūti menininkė, tekstilininkė. Kalbėdami apie šitą erdvę, irgi labai įdomu sužinoti, vat jūs esate, na, salginai nedidelio miestelio, Stakliškių, kultūros ir laisvalaikio namų centro vadovė. Tai kaipgi tas gyvenimas regione ir kaipgi su ta kultūra? Ar lengva ją organizuoti? Kaip žmonės žiūri į kultūrą, į jos poreikį? Su kokiom problemom gal susidurėt, o gal nėra jų visai? Gal čia tiesiog ne gyvenimas, o svajonė? Na, tai malonu iš tikrųjų, kad atvykot į mūsų šios namus, į šį centrą. Pradėjau dirbti tik nuo gruodžio mėnesio. Tai man, kaip ir jums, čia dar nauja. Bandau prisijaukinti šią vietą ir miestelį, ir jo žmonės. Tai gal sakyčiau taip, kad dirbti regione norėjau ir dėl to tikslingai dalyvavau tam konkurse, kad galėčiau kurti. Atvykau iš miesto, esu trakietė nuo kilimo. Tai mieste dirbti yra kiek kitaip nei regione. Tai čia yra artimesnis ryšys su žmonėmis, yra tokio netgi jaudulio, ne, kaip tave priims, kai esi naujas, kaip tavo idėjas transformuos visą erdvę ir visą tai, kur aš atsiradau. Tai iš tikrųjų iššūkių turiu daug. Pirmiausia, tai tokius, kad reikia išsigryninti, ko žmonėms reikia. Tai dar aš esu paieškose. Ir šis mūsų bendradarbiavimas yra toks išbandymas tiek manęs, tiek žmonių, kaip jie į tai reaguos. Bet aš tikiu kultūra, tikiu jos poveikiu žmogui ir manau, kad viskas čia visai sklandžiai vyks. Bet iš tikrųjų pastatas yra žavingas. Jis visas, nežinau, kiek čia, prieš kiek laiko jis atsinaujinęs yra, bet atrodo, tai labai šviežiai, labai naujai. Jis apie 3 metus, prieš 3 metus maždaug yra pilnai renovuotas. Ir tikrai puikiai salė ir koncertam, ir teatro pasirodymam, ir holas priešai salė, kuris yra skirtas daugiau tokiam kameriniam parodom, taip, kur ir mes atidarysime savo šios dienos parodą. Tai jūs minėjote, kad atėjot su savo tam tikrom idėjom, kurios galbūt ne tos pačios, kurios buvo iki jūsų, neveltui ir tą konkursą matomai laimėjote. Tai koks pasikeitimas, kaip jūs matote tos pokyčius regione? Na, nežinau, ar aš galiu taip teikti, kad jisai bus labai pokytis didžiulis, nes, na, funkcionavo ir veikė tiek, kiek reikėjo iki manęs. Tai turbūt su manim gal yra kažkoks toks kitoks polėkis atsiranda, nes esu jaunas žmogus, turiu tokių minčių ir idėjų labai skirtingomis meno formomis, man įdomu tai, o čia galbūt daugiau tokio tradicinio meno buvo, daugiau puoselėjimo, tai va dėl to gal va toks tik tai pokytis iš mano pusės. Šioje parodoje tai mes galbūt ir kalbam apie tradicijas, apie šiandienybę, šiuolaikybę ir apie rytojų. Rytojų, kuris yra toks miglotas, rūkuose, neapibrėžtas iki galo, bet, nu, kaip mislingas ir tuo jisai ir traukia. Tai parodoje aš pati tai rodau mūsų 4 Lietuvos etnografinių regionų tokias šiuolaikinės interpretacijas padarytas kompiuterinio žakardo techniką ir skulptūrinius objektus, kuomet tarytum ta tekstilė išeina iš plokštumos į skulptūrinį objektą. Jonas Staselis tą takumą mato vandenyse
ir tokiuose, kaip tarytum, numeti kažką į tą vandenį, skleidžiasi burbulai, skleidžiasi formos, neapibrieštumas savotiškas. Andriaus Grigalaičio fotografijose tai yra tos miglos, kur tarytum nieko aiškiai negali pamatyti, bet supranti, kad kažkas už tų miglų slypi. Na, o Svetlanos darbuose tarytum toks kaip ir kontrastas tai gamtai, tai yra tokie chuliganiški miesto vaizdiniai, grafiti motyvai, kurie galbūt ne visiems ir patinka, nes vieniam atrodo, kad yra taip miesto kultūra, kitiem atrodo, kad yra miesto niokojimas, bet būtent tas kritinis mąstymas ir drąsa pasakyti ne, tai ateina iš tų menininkų bendruomenės pusės ir galbūt ta tokia plati įvairovė tų mūsų rodomų darbų irgi bus pagrindas ir vietiniam žmonėm pagalvoti, kaip mes galime per tradicijas, per etnokultūrą, per tradicinius amatus diskutuoti ir galvoti apie rytojų. Kaip jums ta sinergija tų skirtingų irgi matymų ir skirtingų technikų štai parodo? Man irgi yra labai įdomu, kai man pranešė, kad būsite keturi ir visi tokie tarsi kaip ir panašus, bet ir skirtingi, tai man labai buvo įdomu pamatyti, koks tas rezultatas. Aš dar turėčiau labiau pasigilinti turbūt, dar aš turėsiu visą daugiau nei mėnesį į jūsų tą parodą. Tai iš tikrųjų, man tai dar buvo įdomu, kad prisirišote prie Zygmundo Baumano minčių. Kaip tik prieš pusmetį turėjau kultūros teorijų kursą, kurį praėjau ir reikėjo nagrinėti šitą autorių. Jo minčių matyti jų šiuose darbuose. Kai sužinau dar apie tą pavadinimą, takumą, tai irgi reikėjo per save perleist, kad suprast, kiek to galės būti mene, kiek to gali atrasti. Tarytum iš gamtos atėjusi sąvoka pati takumo, bet kultūroje jinai irgi yra šita visa aplinka, kurioje vat, ir jūs gyvenate, tai lyg atrodo yra regionas, toli galbūt nuo centro, bet žmonės čia gyvena tokiom pačiom nuotaikom ir išgyvenimais, kaip ir visam. Mieste ar visiškai. Ir labai buvo įdomu, nes man Stakliškės, tai žinot, atrodo Stakliškių midus ir šakočiai. Toks lyg ir dvi tos kolonos. Tai labai džiaugiamės, kad vat, sužinojom, jog yra ir kultūros namai, kultūros centras, kuris irgi turi savo viziją, kaip apart skanaus gėrimo ir skanaus maisto dar gali atsirasti ir penas sielai. Taip. Noras irgi kažkiek būti ryškiu, paveikti, kas svarbu kultūrai turbūt, duoti kažkokį poveikį žmogui. Tai va, to aš ir siekiu savo veiklą, savo idėjom. Ir tai bandydama tokius, kaip jis prisitraukti. Tai tikrai mes esame atviri ir ne tik mes, ir mūsų kolegos. Tai aš manau, kad tas mūsų bendradarbiavimas tikrai peraugs į draugystę, ilgą laikę. Ir atvažiuos kiti menininkai, kitos raiškos, kitos technikos, kiti požiūriai. Aš irgi ir labai tikiuosi. Vieni kitais, kaip sakyt, praturtėsime nuo to bendravimo. Tai. Ačiū labai, Meida, tada už pokalbį. Ačiū Jums.